ką pirmą galima sakyti, sužaidėm netgi, ką tarėmės, netgi geriau. Netgi tai būna kartais. Reiškia, viskas su viena klaida, vat, antrą pusę mes padarėm 13 ar 14 klaidų gerai. Paprastas atsakymas, labai paprastas. Neatsirado žmogaus, kur, nu, čia realiai, aišku, pirmų numerių žaidimas, neatsirado žmogaus, kur visus nuramintų, kai vat gale buvo lau. Paėmė pas juos į žaidėjas, padarė visą galą. Paėmė, įmetė tuos vidutinį, atidavė pasą, su bauda įmetė. Trečiam kelnyje atrodo net 7 minutės nepelnė taškų, bet minutės pertraukėlės neprašė. Taip, bet aš tas dalykas, ne, nu tai mes vis tiek nepelnėjom, bet mes dar laikėm ten plus 5 ar 6. Aš jau norėjau, bet aš paskui mes ten susitarėm, aš pasakiau vieną derinį, nu, realiai galima sakyti kaip ir klaida. Reikėjo, aš manau, kai jie įmetė šitus, kokie buvo 9 taškai, reikėjo jau stabdyti tą dalyką, tikrai aš reikėjau stabdyti. Bet suprantat, ta pradžia vėl, susitarėm Valeiką, pirmas kėlinis iš pokašės vienas, antras. Tai vis tiek čia kerta ir komandai visi tokie, ir iš karto gauna ketvirtą pražangą, kur mes negalim su tuo sastavu žaisti, ką mes tikrai gerai pradėjom. Išeina, nu, tie pakeitimai, žinot, Lipkevičiui koja skaudėjo labai. Nu, matėte, pradėjo Miniotas, nu, Miniotui sunku žmogui. Vis tiek jis dar iš nacionalinės nepriima tų, kaip sakant, reikiamų sprendimų, kada reikia mest, kada atiduot pasą jam. Žmogui sunku ir aišku jam sunku todėl, kad, žinot, išeini, padaręs tą klaidą nuo trenerio gauni Vilnių. Ir žmogui truputį vis tiek jis taip jaučiasi, aš manau, labai sunku. Bet aš manau, patys mes, nu, patys atidavėm rungtynės. Nieko. Apskritai, kalbant apie centrus, prisirinko pražangų abu, čia varžovai gerai žaidė ir ar neprisitaikė jūsų centrai? Nežinau. Nu, pažiūrėkit, kokias mes kvailas gavom baudas. Kupšas ten blemba iš pokašės su taškais gauna, aš jam sakau, nešuok. Visą laiką, tu didelis ir taip, per tave reik pataikyti. Taškai baudos, taškai baudos. Nu, Valeikos, nu, durnus pražangos dvi tokios iš vis. Nu, aš sakau, aš šiandien sakiau dabar, nu, atsakomybės to ką. Žinai, kad esi vienas pagrindinių žaidėjų. Tu turi saugotis, neprametėjai, po to prametimo gauni baudą. Nu, čia blogai, iš karto mes matėt. Bet tas ir buvo, mes iš karto turėjom tą daryti keitimą, mes ir gavom tuos taškus. Turėjom su mažu sąstatu žaisti, jie pradėjo antrą pusę išnaudoti. Pamatė, kai mes pirmą pusę žaidžiam, didelėm įmetinėti. Nu, aišku, paėmė paprasčiausiai, jie įmetė pirmą pusę, man atrodo, tik 2-3 taškus. Antrą tris nėra tai, bet iš karto galiu pasakyti, va, pas juos buvo ten 17 asistų. 17 asistų ir buvo pirmą pusę, man atrodo, 9 klaidos, tai per antrą pusę jie padarė 4 klaidas. Nu, va, tas ir yra. Labai malonu žaisti, kai priešininkai daro klaidas. Iš karto greitos atakos, viską. Paskui, kai pradėjom mums vilti užpakalis, mes įmetėm 2-3 taškus, kur vėl intriga. Bet aš visas rungtynės, pažiūrėkit, kiek mes neįsimetėm laisvi, o po to sekė klaidos. Ta šiemą pirmą pusę mes viską, aš manau, gal ir nuovargis kažkiek sužaidė. Nu, čia sakau, gali pasiteisinti, aš tai pasiteisinimu tokiu, bet aš manau, ir aš padariau kažkokias klaidas, bet tik tai esmė, kad tam sąstate nežinau, kokį sprendimą. Žaidėjai tie mūsų, nu, realiai pirmą pusę, kaip visa komanda žaidė, taip normaliai antrą pusę, kai komanda nežaidžia, iš karto krenta į akis į žaidėjas, kuris pasik daugiausiai yra kamuolys. O mes rotacijai neturėjome, šiandien turėjom kiek, mes turėjom 9 žmonės, Domas va mažiau buvo, o visi tie du dideli, du mažiukai, tie, nu, suprantat, visi atrodo taip Dimšas šiandien pirmą pusę, nu, iš vis pirmą pusę mes gerai sužaidėjom, nežinau, ne ką pasakyti, pralaimėjom, šaunuoliai Pasvalys, galiu pasakyti, Malačiai, jie nenuleido rankų ir kovojo iki galo, ir ką reiškia, vat, šiem sakiau, kad trečias kėlinys labai yra svarbus. Kad neduočia šeimininkam pajaus kraujo, tai visą laiką būna. Jeigu įmeta vieną, antrą, tritaškį, baigėsi panašiai ir Prienuose, tai būna, kai duoda mum kraujo pajausti. Po rungtynių toks ilgas ir garsus pokalbis buvo, ką akcentavo tūkdami? Ne, nu, suprantat, nu, paprastas yra dalykas. Nu, įsivaizduokit dabar gerai. Paėmėm ten 20, kiek ten sekundžių liko, 22 gal, ne?
22 sekundės ir mes tarėmės, kad tik tai nebauduot lau. O mes subaudavom dviese lau. Nu, koks pasiteisinimas. Tai yra geriausias žmogus, kuris gali kandidatūrą, kuris sumės dvi baudas. Nu, būtent dviese žmonės suspaudėt, sutarėm, kad kitas žmogus jį nubėgs subaudot. Būtent jį subaudavom. Galvoju, treneriai visi darė klaidų.